Daugiau kaip prieš 19 metų į pasaulį atėjo gražus berniukas, lydimas visiškos įgimtos negalios. Niekas nesuskaičiuos, kiek kilometrų mamos glėbėje buvo nuneštas, iki 3 metų net nepajėgė sėdėti Romukas, kokių ir kiek varstytos ligoninių sanatorijos duris, nesuskaičiuojami sunešioto gipso kilogramai, sudėtingiausių operacijų, įvairiausių procedūrų skaičius buvo bejėgiai prieš įgimtą Romo negalę. Šiuo metu Romas Tytuvėnų gimnazijos 12-okas. Pats sakosi, kad turima negalė jam netrukdo jaustis laimingu, turėti daug draugų ir pomėgių. Po pamokų Romas lanko dailės mokyklą. Dailės pamokose išugdytas kruopštumas, sveikas humoro jausmas, pakopinis tikslo siekimas padėjo Romui įgimtą negalę išlavinti iki 20% darbingumo. Puikus pasiekimai matematikoje, fizikoje, lietuvių kalboje, informacinėse technologijose leidžia realiai svajoti apie tolimesnės elektronikos mechanikos studijas. Kalbinamas apie kitas svajones, kukliai sakosi, kad labai daug nesvajoja, tik norėtų labiau integruotis į visuomenę, gyventi pilnavertį gyvenimą, įgyti daugiau savarankiškumo, o tam nebejotinai padėtų įgytos vairuotojo teisės ir dar labiau norėtų, kad mama kelias dienas nuo jo atsikvėptų ir pataisytų savo sveikatą kokiame nors spa. Tai yra tas, kuriuo pakankamai turiu klasė 22 mokinius ir nuo 5 klasės tai yra tas mokinys, kuris buvo pakankamai aukštos savivertės. Aukštos, nežiūrint to, kad galima jam pavydėti, būnant su viskuo, galima pavydėti. Ir mūsų klasėje Romo nemato kaip neįgalaus, jį mato taip, kaip mes daugiau koncentruoti esame jo gebėjimus ir tai, ką jis turi, o ne tai, ko jis neturi. Tai čia jau yra turbūt paties Romo nuopelnas, nes jisai tiesiog jam to gailiščio kaip ir visiems nereikia. Nenorim, kad mūsų gailėtų. Aš tai matau jį, ką sakau, aš tai matau tokį, ką jis turi, o ne to, ko jis neturi. Ir man jis toks visada bus. Man jis stiprus vyras, kuriam galima dažnai pavydėti. Bendruomeniškumas va toks sutasi. Nes Romas yra betarpiškas, jis yra atviras, jis visada stengiasi padėti ir paaiškinti. Tu nesuprati užduoties? Tai aš tau galiu padėti. Ir jo tas mąstymas, tas toks vykas humoro jausmas, jis padeda, kai yra iškeliama, sakykime, vienos ar kitos temos idėjos paieška, jis visada pamato tą idėją per tokį truputį kitokį rakursą. Na, iš tikrųjų, Romą tai pažinau turbūt pirmą kartą, kai dar ratuko nebuvo, aš tai galvoju, Elvina. Tada Romą nešėsi ant rankų ir aš turėdama savo mamičiuką sūnų, Elvinai pasakiau, o koks mamičiukas toks pat kaip ir mano, aš net negalvoju, kad jisai negali kojomis paliesti žemės. Paskui mes susitikom jau turbūt 5 klasėje čia mokykloje. Ir aš vieną kartą pavadavau mokytoją, dailės mokytoją ir pamačiau, kaip Romas piešė. Tai man taip suspaudė širdį, kad tie, kurie turėjo rankas, jų piešiniai buvo, kaip aš sakau, kaip su šluotražiu perbraukto, pas jį buvo kruopščiai gražiai padaryta. Nuo to laiko aš jau turėjau tą idėją, kad reikia Romą pasikviesti, kad jisai ateitų, kad pradėtų pas mus piešti. Ir man iš tikrųjų nėra svarbu, ką jisai piešia, kokia vertė to kūrinio yra. Man kiekviena linija, kurią Romas nubrėžė, yra labai labai brangi. Ir aš dar galvoju apie tuos žodžius, kad jisai lygus tarp lygių. Ar tikrai jisai visada taip jaučiasi lygus tarp lygių? Aš esu mokinių paklausus, jie kaip pasako, o mes lygus, mes visi lygus. Aš esu paklausus, o kuris norit Romų lygumą pasiimti savo? Patikėkit, nesirado nei vieno norinčio. Šaukti, deklaruoti tą, sakyti, kad mes visi lygus yra labai lengva. Bet paimti tą lygumą ir pasiimti jį savo, o savo įtiduot Romų, nėra tada noro. Tai prieš kalbant reikėtų pagalvoti, ar tikrai aš noriu to lygumą, ar tikrai yra viskas taip gerai, kaip Romas jisai paslėpė po savo tą tokią džiugę kaukę. Jis yra labai svarbus tiem mažiukam, jis turi labai didelę gerą širdį. Ateidavo Jokūbas, jo dabar susikeitė klasės, Jokūbas eina į kitą klasę. Ir jeigu aš žinodavau, kad Romo tą dieną nebus pamokoj, tai aš jau iš anksto turėjau būti pasiruošus atsakyti Jokūbui į klausimą, patį pirmą klausimą, ne labą dieną, o klausimas, kur Romas šiandien yra. Nes jo akis tik įėjus į klasę pradėdavo lakstyti, kur yra tas Romas, prie ko jisai prisiglaus, su ko jisai bendraus tą dieną. Tai jis turi labai didelę širdį, jis labai moka gražiai bendrauti su suaugusiais žmonėmis. Labai gražiai moka bendrauti su mažiukais ir visada randa gerą žodį bendraamžiams. Tai yra mokinys, kuris
labai šaunus, geras, žingeidus ir svarbiausia sugebantis priimti savo likimą taip, kad aplinkiniai nejaučia jo negalios. Tai yra svarbiausia tikriausiai. Tai, žinote, aš visai nesenai tikriausiai praėjusią savaitę kalbėjausi apie Romo tolesnį mokymosi kelią. Ir kadangi tai yra vaikas, kuris siekia mokslo pakankamai stipriai ir nėra banguojančio mokymosi, jisai iš tikrųjų mokosi pakankamai gerai, net sakyčiau labai neblogai, tai aš mamos klausiau, sakiau, kaip jūs įsivaizduojate savo gyvenimą, jeigu Romas pareikštų norą studijuoti universitete ir būtent stacionare, nenotoliniu kažkokiu būdu ar dar kažkaip. Aš jį net taip kaip studentą matyčiau. Tai bet koks prisidėjimas gerų žmonių prie to, kad vaikas galėtų dar laisviau judėti ir dar didesnės galimybės turėti, tai yra tik tai sveikintinas. Ir manau, kad dėkoti reikėtų visiems, kas tą svajonę gali išpildyti, padėti. Norint padėti išpildyti Romo svajones, nereikia būti nei stipriu, nei turtingu. Reikia būti tiesiog nuoširdžiu žmogumi, turinčiu nors vieną gerumo lastelę. Savo auką jūs galite tiesiogiai pervesti į Romo Žukausko asmeninę sąskaitą arba gruodžio 8 dieną miesto eglės išėvimo šventėje pirkdami rotariečių stebuklingą kavą. Šventės pabaigoje visi už kavą surinkti pinigai bus asmeniškai perduoti Romui.